mūsų svoris mūsų šaukė, laikas nekantrus. Gara buvo ir didžiau visi, gyventi tarp vyties ir tarp sapnų. Degė miestų, jis bėgo mūsų metai švienė, mylėsys namų. Thank you.
jeden slon je kilogram. Mokinys yra mūsų draugas. Mokinys yra tas, kuriame mes atsispindime kaip veidrodyje. Mokinys yra tas, kas sugeria ir tai, kas mums yra gero, ir tai, kas mums yra blogo. Mokinys yra tas, kas daugiausiai moka. Žaidžia kortelės, daug pralošia ir daug moka. Tai yra mokinys. Kalbiname ekonomikos mokytoją Laimą Danilavičienę. Laima, sakykite, kas yra mokinys? Trumpai paslaugų gavėjas. Ilgiau švietimo paslaugų gavėjas. Mūsų gimnazijos gimnazistas yra mazochistas. Jis metė savo gerą gyvenimą savo buvusioje mokykloje ir atėjo ten, kur sunku, kur rungtyniaujama, kur kaunamasi. Bet jam patinka. Jam patinka, kad sunku, jam patinka, kad rungtyniaujama. Ir todėl jis bus laimingas, jis bus laimingesnis, negu būtų buvęs, jeigu būtų netėjęs. Gimnazistas tai yra mokinys su poveikiu. Mano gimnazistas.
pradėti mokytis 12 klasėje. Sunku atsakyti į tokį klausimą. Tai yra individualybė, kuriai bendro daugiklio aš nerandu. Sveikas protingiausias žmogus studentų klasėje. Labai įdomu, ką galvoja jaunesnės patirtis. Kalbinu chemijos mokytoją Vyteni Gustainį. Gimnazistas apibrėžiamas iš esmės tik geografinė prasme. Nes visi kiti dalykai.